Sveiki. Dabar žvelgsiu 7 pagrindinės valiutų poras šią savaitę. Tradiciškai pradėsiu nuo eurodieninio grafiko. Matome iš tikrųjų nelabai didelius pasikeitimus ir vis dar pramušta ta pati linija, nėra grįžimo prie jos ir signalas pirkimui vis dar galioja. Jeigu pasižiūrėti iš agresyvesnės pusės, tai nubrėžu čia per būtent šį spyglio liniją projekcinę. Pasipriešinimo linija buvo pramušta ir jau buvo prie jos grįžus. Prie projekcinės būtent linijos matome spyglio grįžimą. Tai gali signalizuoti visai, kad jau pats grįžimas vyko, gali judėti kainą ir toliau. Iš principo jau atidirbo savo pradinį judėjimą pagal medianą. Nors tai yra vienas iš tokių signalų, tačiau dar yra galimybė ir konservatyviam grįžimui. Taigi, kaip minėjau, signalas galioja. Jeigu pasižiūrėti į pardavimus, tai nieko ypatingo nematome iš pasipriešinimo linijų ar dar kažko tai toje iš dieninio grafiko. Jeigu atsidaryti savaitinį grafiką, čia nubrėžiau du lygius. Būtent per šią viršūnę ir per šią viršūnę iš principo visai gražiai dirbo jie prieš tai ir nuo šių lygio yra galimi atšokimai trumpalaikiai. Šią vietą pažymėčiau kaip zoną pardavimus. Jeigu čia būtų agresyvesni pardavimai trumpalaikiai, tai čia būtų jau tokie konservatyvesni galimi pardavimai. Nors net būtų galimybės dėl to pirkimo sandorį, kaip ir minėjau, dieniniame grafike. Nuo šios vietos. Jeigu pasižiūrėti į kur kas smulkesnį grafiką, H4-ose yra aiškiai nubrėžta linija, kaip ir iš praeitos savaitės, niekas nesikeičia, nuo šios linijos yra galimas pirkimas. Būtent jeigu pasižiūrėti daugiau iš linijų, tai kol kas agresyvesnių judėjimų nuo šių linijų nedaryčiau. Žiūrėčiau labiau konservatyvesnius pirkimus tik tai čia, nuo šios linijos. Pardavimai taip pat yra galimi, ganėtinai agresyvus, būtent nuo šios linijos zonoje būtų galima šioje, kurioje rodau, taip pat parduoti. Svaras. Svarui judėjimas yra taip pat gražus į viršų ir svaras po truputį daro korekciją. Korekcija yra galima iki šios vietos arba iki šios vietos. Ir toliau būtų planuojamas vėl judėjimas pradėsimas į viršų. Įvykus korekcija yra galimi du pirkimo taškai. Kaip ir paminėta, čia rodiklio rodo agresyvesnį įjimo tašką, o čia jau kur kas konservatyvesnį įjimo tašką pirkimo sandorį. Pardavimų čia nenurodžiau, iš principo galima nuo šios pasipriešinimo linijos pardavinėti. Tiesiog kol kas, matydamas kritimą, neypatingai dar įsivaizduoju, kad čia būtų galima dar kažką tai nuveikti. Jeigu pažiūrėti H4-ose, tai galima nuo viršūnės pardavinėti arba šiek tiek agresyviau nuo būtent pasipriešinimo trendinės linijos. Viena iš tokių galimybių. Jeigu iš pirkimo sandorių, tai kviečiu žiūrėti vėlgi dieninį grafiką, būtent šiose vietose. H4 pagal techninę analizę to nerodo, maždaug šitoje vietoje galimas yra pirkimas. Šveicaras. Šveicarui nubrėžiau pasipriešinimo liniją per šios taškus ir projekcinės linijas būtent per šios taškus. Ir per šios taškus visus nubrėžiau ir visai gražiai nuo jų atšokinėja būtent. Yra galimi du pardavimo būdai, tai yra vienas toks agresyvesnis, kitas yra konservatyvesnis. Konservatyvesnis su tuo, kad nėra buvę prieš tai jo pramušimo, o šios linijos yra prieš tai buvo jo pramušimo. Yra galimybė suprekiauti tiek nuo abiejų iš tikrųjų, galima čia pardavus vis dar kylant stoposios, vis dėl to turėtų būti už lygio šio, tai bet kokia tai galima ties vienu ir ties kitų uždirbti. Jeigu pasižiūrėti H4 grafiką, čia matome iš principo labai panašias tas pačias netgi vietas. Ir čia pažymėjau du pardavimus, vienas toksai pagal paskutinėsis linijas, kitas yra kiek pagal ilgesnį laiką nubrėžtas. Tai abu galimi, artimesnė tikimybė galbūt šiam trumpalaikiam pardavimui.
bet net miščio progos ir nuo šios vietos pabrėkėtų. Tai yra galimas judėjimas kūnų iki šios vietos, su spygliu iki šios vietos. Jeigu konservatyviai žiūrėti, tai visai nebloga vieta yra čia. Tai būtų zona ties šiais dugnais ir ties šiom viršūnėm. Kanada. Kanada vis dėlto dvigubos viršūnės sudaryti nepanoro. Tai labiau panašu yra į simetrinį trikampį. Tokia figūra, kurie paprastai susidarinėja vidury trendo. Tai tarytum kaip fletinis judėjimas, tik tais vis siaurėjančių diapazonų. Šį kartą toks panašus darinys galimai gali susidaryti būtent šioje viršūnėje Kanados. Ir čia galimi du scenarijai, pavadinkime taip. Pramušimo atveju į apačią, ties grįžimu galimi pardavimai sudaryti. Taip pat pramušusi virš, ties grįžimu galima sudaryti pirkimo sandorį. Tai čia kviesčiau prekiauti labiau ties pramušimais, nei atšokimais, nes kai susidarinėja figūra, tai reikėtų laukti pramušimo, galop vis dėlto linijos susikerta. Tai pramušimuose kažkuria taip pusė vis dėlto bus. Jeigu pasižiūrėti H4 grafiką, tai matome būtent tą patį vaizdą, tai yra trikampio formavimuose. Tačiau čia dar yra visai galimybė, matau, susidaryti trumpesnius kur kas sandorius. Ir čia galimybė yra tiek pirkti, tiek parduoti dar viduje. Jeigu konservatyvesnius taškus, tai nuo aukščiausių ir žemiausių vietų sudaryti sandorius, tai nuo žemiausio, kaip tradiciškai perkame, nuo aukštumų, brangiausią kainą pardavinėjame. Japonijos jena. Japonijos jena, vėlgi tą pačią vietą iš principo rodo, dar prie jos nepriejo jena ir signalas pilnai galioja. Galima žiūrėti agresyvesnį pirkimą, konservatyvesnį pirkimą, labiau galbūt linkęs ties konservatyvesnių, dar šiek tiek luktelti, ką parodys jena. Taip pat galimybė yra suprekiauti ties grįžimu prie dar nebuvusios pramuštos linijos. Ir čia galimi taip pat pardavimai būtų sudaryti. Jeigu pažiūrėti kur kas mažesnė grafika, tai H4. Čia nubrėžiau FIBO judėjimą ir vienas iš tokių variantų tai būtų pirkimo nuo 38 lygio. Nors jau kaip ir atidirbinėja nuo 23, iš principo jau yra judėjimas ir atidirbtas. Bet netmetu galimybės trumpalaikį pardavimą susidaryti nuo 38 iki 23 fiksavus ir leisti toliau kainų judėti į viršų, kur galimi dar atšokimo taškai nepriejus pilnai prie 61. Čia yra visai graži linija, nuo jos galima paprekiauti, taip pat nuo šios yra, irgi galimas yra atšokimas. Labiau žvelgčiau tai kaip į trumpalaikius atšokimus, nes dieninis grafikas vis dėlto šis signalas yra šiek tiek aktualesnis. Australas. Australui linijoje jokių nenubraižiau, iš principo tų tokių, pagal kurias norėčiau dabar paprekiauti, nes prieš tai bandžiusi susidaryti figūrą kaip ir ne visai sudirbinėja. Jeigu nubrėžti per čia liniją, tai per būtent šios taškos, tai buvo bandymas pramušti, bet apgulingas pramušimas įvyko, atšokimas, vėl pramušimas, ar ne, reikia laukti, kaip žažvakė užsidarinės. Jeigu aukščiau užsidarys, tai galima traktuoti kaip pramušimą, jeigu žemiau, tai ne. Jeigu užsidaro ties papam, kaip būtų pramušimas, to tokiu atveju ties grįžimu galima sudaryti pirkimo sandorį. Jeigu nesusidarys, dėl to bus apgulingas žvakės judėjimas, tai tokiu atveju verčiau būtų palaukti palaikymo lygio atšokimo ir šiaip jau pasižiūrėti, gal susilaikyti netgi kol kas sandorių dieninėme grafike, kol grafikas pats parodys aiškesnę judėjimo kryptį, kokia bus situacija. Pasižiūrėjus į Australo H4 grafiką, čia jau su smulkesnius sandorius galima sudarinėti tiek pardavimo, tiek pirkimo sandorius. Vienas iš tokių būtų čia, trendinė linija, kaip ne
nedidelis judėjimas būtent į viršų, mažas ten trendukas, tai galima sudaryti pirkimo sandorį čia, artimesnė kaina būtų pradėjimas nuo šios linijos. Ir čia esant pramušimui linijos atšokimas, toks trumpalaikis pirkimas, pavadinkime, galima būtų nuo čia mažas stoplosas, tai profitos santykis visai neblogas, kai gali būti iki šios linijos, tai irgi neblogas sandoris. Zelandas. Zelandui nubrėžiau Fibonacci liniuotę, kol pradėjau daryti įrašą, jau matau, kad yra šiek tiek pratestas judėjimas. Vis dėlto neatsisakau minties nuo 38 prekybos, tai yra galimas judėjimas iki 38 lygio pagal Fibonacci liniuotę. Darbas būtų sutampant su vienu iš lygių, tai galima dirbti nuo 38 arba tiesiog nuo lygio pirkimo sandoris čia būtų. Jeigu pažiūrėti agresyvesnį judėjimą, tai yra galimybė nuo šios viršūnės susidaryti sandorį, tai susitapimas būtų su 23 lygiu, jeigu dar šiek tiek pratestų judėjimą į viršų, praktiškai dideliai ir sutaptų. Zelandas H4-ose mūsų rodo vieną kryptį, tai praktiškai vien tik matome į viršų. Ir kol kas sudaryti pardavimo sandorį, netgi trumpalaikio verčiau susilaikyčiau, nes prieš trendą pirkyba yra kur kas sudėtingesnė ir pavojingesnė. Čia konservatyvesni sandoriai būtų galimybė šioje vietoje suprekiauti, pirkimo sandorį sudaryti ir nuo šios linijos sudaryti pirkimo sandorį. Jeigu pasižiūrėti į naujienų kalendorą, tai čia matome ganėtinai, pavadinkime, ramią savaitę. Kur kas ramesnė už praėjusią ir čia galima pasižiūrėti būtent iš naujienų, šiandien antradienis. Antradienį iš to tokių naujienų nebent euro prekybos balansas buvo galima paprekiauti. O toliau žiūrėčiau labiau trečiadienis. Rytojus, ką mums žada, tai nedarbo lygis Jungtinėje karalystėje, tai galimi judėjimai GBP poroje su svaru. Taip pat 19 diena, vakaras, FOMCAS. FOMCAS tai Federalinių atvirų rinkų komiteto pareiškimas, FOM statement angliškai būtų. Taip pat galimi didesni judėjimai ir čia galima paprekiauti tiesiog kaip per naujienas, su technika jau nesiūlyčiau čia eiti ir susilaikyti nuo sandorių. Jeigu pasižiūrėti į penktadienį, atsiprašau ketvirtadienį, tai turime Šveicarijos naujienos, nepasakyčiau, kad kažkas labai būtų ypatingo, šią kategorijos daugiau niekur nebeturime. Penktadienį turime Kanados naujienos, tai jau vartotojų kainų indeksas. Irgi per daug nieko ypatingo nepasakyčiau, tai savaitė su mažai naujienų bus, manau, kiek ramesnio judėjimo prasme, bet kur kas palankesnė technikai. Ir linkiu sėkmės prekyboje. Taip pat, kol nepamiršau, norėčiau paminėti, kad darau analizę būtent dieninio ir H4 grafiko. Jeigu norite pamatyti smulkesnę analizę, tai būtų H1 M15 grafiko. Visada kviečiu jūs apsilankyti savo asmeninėme kabinete. Ten analitikos skiltyje rasite kur kas smulkesnę apžvalgą kiekvienos valiutų poros kiekvienai dienai. Geros dienos ir iki.